Mes, žodžiu, ieškome žmogaus, influencerio, kuris sutiktų ir ant savo snukio išsitatuiruotų Lidl logotipą. Tai turėtų būti nedidelis kaktos dydžio logotipas. A, va toks va kreizas. Nedidelis kreizas. Kodėlgi ne? Taip, visam gyvenimui, bet ar gyvenimas nėra kreizas iš esmės. A, va taip imti ir pakreizuot. Op, ir yra ant spaudas, ant kaktos. Ir taip visiškai atsipalaidavus gyventumėt toliau. Va taip, pažiūrėjus kūrybiškai visą tai. Tada viskas netrodo taip, netrodo taip pilka viskas. Aišku, jūs pasakytumėt, kad darykitės pats tą tatuiruotę. Ir aš atsakyčiau, kad nieko gyvų, bet tatuiruotė, ženkliukas, logotipas. Nu ir ką, nereikėtų rimtai žiūrėti. Have fun. Aišku, čia liktų visam gyvenimui, bet žinot, tas gyvenimas neilgas. Kodėlgi neišsitatuiravus, tada galvoju. Jums, apie jūs galvoju. Apie jūsų gyvenimą galvoju. Jūsų kontentas neblogas. Kažkaip pakryptumėm viską labiau į šitą parduotuvę. Sakykit, netylėkit. Tatuiruotę nemokamai darytų, meistrė. Mes neverčiam, bet mes vis tik norėtumėm palikti ženklą ant jūsų kaktos. Pakalbėkit, ką apie tai galvoja jūsų šeima. Pamastykit tokį atsakymą, gerai?